Kristupui Kolumbui atradus Ameriką, europiečiai pradėjo kolonizuoti naująjį pasaulį. Į vakarus laivais vyko ispanai, olandai, anglai ir kitos Europos tautos. Lietuviai į Ameriką masiškai emigruoti pradėjo XIX amžiaus antroje pusėje, kuomet dėl prasto derliaus Lietuvoje kilo badmetis. Iki Pirmojo pasaulinio karo pradžios į Jungtines Amerikos valstijas išvyko apie 300 000 lietuvių. Suvilioti pasakojimų apie aukso kalnus ir medaus upes, valstiečiai vyko kasti anglies Pensilvanijos kasyklose, skersti gyvulių Čikagos skerdyklose ar austi tekstiles Meino fabrikuose. Bet prieš pasiekiant išsvajotąją šalį reikėjo perplaukti Atlantą. Amerikietiškos svajonės link. Vieni pirmųjų lietuvių emigrantų per Atlantą plaukė burlaiviu James Foster Jr. Dėl nepalankaus vėjo kelionė truko net 78 dienas. Pakeliui pritrūko maisto ir gerimo vandens. Keleiviai bei įgulos nariai badavo ir sirgo. Dalis jų kelionės neišgyveno. Tačiau lietuviai, pasak laivų plaukusio Jono Babkausko, kelionę ištvėrė visi. Sunkios kelionės sąlygos negazdino geriau gyventi norinčių lietuvių. Caro valdomoje Lietuvoje trūko darbo, daugelis valstiečių turėjo nepakankamai žemės. Emigracija daugeliui buvo vienintelis būdas užsidirbti pinigų. Be to vyrus per prievartą ėmė į caro armiją, o lietuviškumo idėjas skleidusius lietuvius persekiojo ir baudė ilgais katorgos metais. Šios priežastys taip pat skatino bėgti kuo toliau į vakarus. Garlaiviams pakeitus burlaivius, kelionė per Atlantą sutrumpėjo ir tapo patogesnė. Lietuviai į Ameriką dažniausiai vykdavo iš Bremeno ir Hamburgo uostų Vokietijoje. Laivakortes emigrantai įsigydavo iš nelegaliai Lietuvoje veikiančių agentų arba gaudavo iš anksto apmokėtą bilietą iš Amerikoje gyvenančių giminaičių. Biurokratinės kliūtys apsunkino legalią migraciją, todėl lietuviai rinkosi išvykti neteisėtai. Nelegaliai kirsti sieną buvo lengva, kadangi padėdavo nusamdyti vedliai, o pasienį saugoję pareigūnai mielai imdavo kyšius. Patekę į Vokietiją, migrantai keliaudavo į vieną iš kontrolės stočių. Jų tinklas driekėsi palei rytinę Vokietijos sieną. Lietuviai dažniausiai patekdavo į Bajorų, Tilžės, Įsručio ir Eitkūnų stotis. Jose tikrinta migrantų sveikata. Vokietijos valdžia tai įsakė daryti dėl dviejų priežasčių. Po Hamburge siautusio choleros protrūkio norėta šalį apsaugoti nuo infekcinėmis ligomis sergančių migrantų. Be to į Ameriką neįleisdavo ligotų atvykėlių ir juos Vokietijos laivams atgal į Europą tekdavo parplukdyti nemokamai. Siekiant išvengti šių išlaidų, ligoti migrantai buvo atsijojami dar Vokietijos pasienyje. Sėkmingai patikrą praėję migrantai į uostą važiuodavo traukiniu. Vagonai būdavo perpildyti, todėl daliai keleivių nelikdavo vietos atsisėsti. Viduje buvo tvanku, o miegoti tekdavo sėdint. Kartais kelionė trukdavo net 3 paras, todėl išeiviams pasibaigdavo maistas ir vanduo. Atvykus į uostamiestį, migrantai apsigyvendavo tam skirtuose barakuose ar stotyse. Didžiausias buvo Balenštatas. Ši migrantų stotis veikė Hamburge buvusioje Fedelio saloje. Moderniame komplekse stovėjo migrantų bendrabučiai, valgyklos, dezinfekcijos kameros, bažnyčia. Balenštate vienu metu tilpo iki 5000 migrantų. Atvykę migrantai turėjo praeiti medicininę patikrą, dezinfekuoti bagažą, parodyti laivakortę bei pateikti asmens duomenis. Fedelio saloje išeiviai gyvendavo iki laivo išplaukimo datos. Išvykimo dieną migrantus į Hamburgo uostą nugabendavo ratinis garlaiviukas. Įsėdus į okeaninį lainerį, prasidėdavo kelionė per Atlantą. Lietuviams pinigų užtekdavo tik pačiam pigiausiam laivo bilietui. Laineryje jie keliaudavo tarpudieniu vadintose patalpose laivo apačioje. Ten buvo tamsu ir tvanku. Ore tvyrojo smarvė, nes prastai veikė vėdinimo sistema. Keleiviai įsikurdavo ant 2 aukščių gultų. Vienoje patalpoje kartais susigrūsdavo net 400 asmenų. Išeiviams tiektas prastas maistas. Dažnai tai buvo likučiai nuo aukštesne klase plaukusių keleivių stalo. Išplaukus į vandenyną, laivą įsiūbuodavo didelės bangos. Nuo supimo keleiviai sirgdavo jūros liga. Nepakeliamos sąlygos apačioje gynė ant viršutinio denio. Ten išeiviai mėgaudavosi grynų orų ir Atlanto vaizdais. Žiūrėjimas į horizontą bei gaivus oras palengvindavo jūrligės kančias. Ant denio keleiviai bendraudavo, užmegzdavo trumpalaikės pažintis. Nuo viršutinio denio į vidų keleivius sugindavo nebent prasidėjusi audra.
Nors per audras laivai skęsdavo retai, vandenyno bangos kartais užliedavo gyvenamąsias patalpas. Priklausomai nuo garlaivio greičio, kelionė trukdavo nuo 5 iki 20 dienų. Atplaukus į Niujorką, migrantų laukdavo svarbiausias kelionės etapas – patikrinimas Eliso saloje. Vilties ir ašarų sala vadintoje migrantų patikros stotyje spręsdavosi tūkstančių lietuvių likimas. Nepraėjusių patikros laukdavo liūdna kelionė atgal į Europą. Laineriui prisišvartavus, tarpudienio keleiviai sėsdavo į keltą, kuris juos nugabendavo į Eliso salą. Išsilaipinę migrantai eidavo į pagrindinį pastatą, kur pridavus bagažą prasidėdavo sveikatos patikra. Gydytojai vieno asmens apžiūrai skirdavo vos kelias akimirkas. Pagrindinis dėmesys skirtas akims, ieškant trachomos simptomų. Ši užkrečiama akių liga buvo pagrindinė migrantų neįleidimo į JAV priežastis. Po medicininės apžiūros migrantai keliaudavo į pagrindinę salę, kur juos apklausdavo žodžiu. Pareigūnai išsiaiškindavo asmens amžių, šeimyninę padėtį bei kitus duomenis. Vartai į Ameriką užsiverdavo, jei paaiškėdavo, kad migrantas yra anarchistas, daugpatys ar buvęs kalinys. Sėkmingai patikrą praėję migrantai išsikeisdavo pinigus valiutos keitykloje, nusipirkdavo traukinio bilietą iki galutinio kelionės tikslo, turtingesni užkasdavo greta veikusioje užkandinėje. Atsiėmę savo mantą iš bagažo skyriaus, lietuviai imigrantai keliaudavo prie salos krantinės. Ten jie sėsdavo į keltą, kuris nugabendavo į jiems reikiamą geležinkelio stotį. Į Ameriką neįleisti žmonės likdavo Eliso saloje. Netrukus juos išgabendavo į Europą grįžtantys laivai. Traukiniai lietuvius išvežiodavo po visą šalį. Dauguma įsikurdavo Pensilvanijos miesteliuose bei didžiausiame Ilinojaus mieste Čikagoje. Mažesnės lietuvių kolonijos steigėsi Meino, Masačusetso, New Hampshyro, Konektikuto ir kitose valstijose. Masinė lietuvių emigracija į Jungtines Amerikos valstijas sustabdė prasidėjęs Pirmasis pasaulinis karas. Po karo JAV valdžia sugriežtino imigracijos politiką ir per metus į svajonių šalį atvykti galėdavo vos keli šimtai lietuvių. Masinė lietuvių emigracija į JAV baigėsi.